Šiandien ketiname aplankyti itin įdomų teminį muziejų, būtent Rygos medicinos istorijos muziejų. Jame susipažinsime su medicinos raida nuo senovės iki šių laikų. Tikimės, kad pamatysime tikrai įdomių dalykų. Tai yra Paulo Stradinio medicinos istorijos muziejus, kuris laikomas vienu iš didžiausių pasaulyje medicinos istorijos muziejų. Šiandien taip pat esame Rygoje ir graži be abejo diena, pavasario diena, ir mes ketiname aplankyti itin įdomų muziejų, būtent medicinos istorijos muziejų, kuris vadinamas Paulo Stradinio vardu. Ir tai yra vienas didžiausių medicinos istorijos muziejų pasaulyje. Muziejus buvo įkurtas 1957 metais Paulo Stradinio dovanotos kolekcijos pagrindu. Kolekcijos šiuo metu yra gausios, išdėstytos iš esmės 4 pastato aukštuose, chronologinė tvarka, ir išties tai labai įdomu. Pasakoja medicinos istoriją nuo seniausių laikų iki šių dienų. Apžiūrėsime ir papasakosime. Kaip jau minėjome, muziejus įkurtas 1957 metais profesoriaus Paulo Stradinio, kuris buvo garsus latvių chirurgas ir medicinos istorikas. Muziejus, žinoma, įsikūręs Rygoje, iš esmės miesto centre, ir tikrai populiarus tarp mokslo istorijos entuziastų, turistų, ypač besidominčių Baltijos regiono kultūriniu paveldu. Pasakojimas prasideda apie medicinos raidos užuomazgas, traumų gydymas, žaizdų perrišimas, liaudies gydymo būdai. Visa tai buvo žinoma dar gilioje senovėje. Neatskiriama medicinos dalis tuomet buvo ir maginė medicina, įvairūs amuletai, talismanai ir žinoma burtai. Šias priemonės buvo įvaldę žiniai, šamanai ir kerėtojai. Galima taip pat apžiūrėti rekonstruotą viduramžių vienuolyno ligoninę ir vaistinę, apsilankyti pagal profesoriaus Stradinio sumanymą įrengtame viduramžių mieste, susipažinti su dažniausiamis to meto ligomis ir jų gydymo įvairiais būdais. Naujųjų laikų ekspozicija supažindina su tikrai sparčia medicinos pažanga. Iš esmės tai pasiekimų ir įvairiausių atradimų laikotarpis. Atrandami ir medicinoje pradedami naudoti rentgeno spinduliai, atliekamos pirmosios operacijos su eterio narkoze, nustatomas tuberkuliozės sukėlėjas ir sukuriama vakcina nuo raupų. Galima pasakyti, kad medicinos technologijų, įvairių instrumentų, prietaisų, protezų ir kitų priemonių raidos tyrimas yra vienas įdomiausių būdų iššifruoti medicinos istoriją.
Muziejaus kolekcija tikrai yra gausu įvairių priemonių, nuo senovinių šamanų ir liaudies gydytojų naudotų įrankių iki chirurginių instrumentų ir elektroterapijos aparatų, taip pat dirbtinės plaučių ventiliacijos prietaisai, stetoskopai, rentgeno aparatai, elektrokardiografai, protezai, akiniai, klausos aparatai ir žinoma daugelis kitų daiktų bei prietaisų, kurie iš esmės pagaminti nuo 20 amžiaus pradžios iki 20 amžiaus 8 dešimtmečio. Išties įdomi vaistų kolekcija. Kolekcija yra pasaulyje žinoma Europos farmacijos kompanijų, taip pat didžiausių Latvijos gamintojų ir mažų vietinių vaistinių gaminami vaistai, taip pat vaistiniai preparatai ir herbariumai, reprezentuojantis tikrai platų gydymo priemonių pasaulį. Ekspozicijose galima pamatyti taip pat 18-19 amžiaus chirurginius įrankius, įvairius skalpelius, pjūklus, žnyplės, amputacijų instrumentus. Visą tai atskleidžia, kaip sudėtingos operacijos buvo atliekamos dar prieš atsirandant moderniai anestezijai ir antiseptikams. Lankytojai taip pat gali pamatyti senovinės dantų gydymo kėdes, gręžimo prietaisus ir kitus odontologinius instrumentus. Visą tai atskleidžia ir leidžia suprasti, kaip vystėsi dantų gydymas ir kokie metodai buvo taikomi anksčiau. Muziejuje taip pat eksponuojama modernėjančios medicinos įranga, įvairūs ankstyvieji laboratoriniai prietaisai, chirurginė įranga ir medicininės technologijos, kurios vienaip ar kitaip žymi perėjimą į šiuolaikinę mediciną. Įdomi ekspozicija skirta rentgeno aparatams ir radiologijos pradžiai. Ši ekspozicija supažindina su laikotarpiu, kai medicina pradėjo naudoti spinduliuotę žmogaus kūnui tirti. Rentgeno skyriuje eksponuojami ankstyvieji 20-ojo amžiaus rentgeno aparatai, kurie buvo vieni pirmųjų prietaisų leidusių gydytojams pažvelgti į žmogaus kūno vidų, neatliekant operacijos. Ir čia galima pamatyti senus rentgeno vamzdžius, valdymo įrenginius, fotografinės plokšteles bei apsaugos priemonės. Ekspozicija taip pat parodo, kaip vystėsi radiologijos technologijos nuo didelių, sudėtingų ir, žinoma, gana pavojingų ankstyvųjų aparatų iki saugesnių ir tikslesnių diagnostikos prietaisų. Pristatoma, kaip rentgeno tyrimai padėjo gydytojams geriau diagnozuoti, pavyzdžiui, kaulų lūžius, plaučių ligas ir kitus vidaus organų sutrikimus. Žinoma, galima pamatyti ir ankstyvuosius sfigmomanometrus, tai yra prietaisus kraujospūdžiui matuoti. Senieji modeliai buvo ženkliai didesni ir sudėtingesni nei, žinoma, šiandien naudojami aparatai. Muziejuje eksponuojami taip pat senoviniai laboratoriniai mikroskopai, kurie padėjo gydytojams ir mokslininkams tirti bakterijas, audinius ir kraujo mėginius. Ir žinoma, daug įvairių kitų prietaisų. Kosmoso biologijos ekspozicijoje pristatoma, kaip mokslininkai tyrė žmogaus kūno reakciją į nesvarumo būseną, kosminę spinduliuotę ir ilgas keliones kosmose.
Galima pamatyti įvairius prietaisus ir įrangą skirtą astronautų sveikatai stebėti, taip pat kosmonautų skafandro elementus, medicininius matavimo prietaisus bei eksperimentams naudotą įrangą. Ekspozicija taip pat parodo, kokie medicininiai ir biologiniai tyrimai buvo atliekami ruošiantis kosminėms misijoms ir kaip šie tyrimai padėjo geriau suprasti žmogaus organizmo galimybės bei ribas kosmose. Taip pat atskleidžiama, kaip kosmoso medicinos tyrimai prisidėjo prie medicinos pažangos ir Žemėje. Muziejuje taip pat įrengtos atkurtos gydytojų kabinetų ir operacinių ekspozicijos, kurios taip pat leidžia pamatyti, kaip atrodė medicinos praktika skirtingais laikotarpiais. Šiuose ekspozicijose atkurtos autentiškos gydytojų darbo aplinkos, tai yra kabinetai su senoviniais stalais, žinoma medicininiais instrumentais, vaistų spintelėmis ir diagnostikos prietaisais. Galima pamatyti, kokioje aplinkoje gydytojai konsultuodavo pacientus ir kokius įrankius naudojo kasdieninėje praktikoje. Taip pat pristatomos istorinės operacinės, kuriuose demonstruojami chirurginiai stalai, apšvietimo įranga, sterilizavimo priemonės ir įvairūs operacijoms skirti instrumentai. Visos šios rekonstrukcijos tikrai padeda geriau suprasti, kaip laikui bėgant keitėsi chirurgijos sąlygos, higienos reikalavimai ir žinoma medicininė įranga. Muziejuje yra ir stebinanti vadinamoji vaiduoklių ekspozicija. Ji taip vadinama dėl tamsesnės aplinkos ir realistiškų figūrų, kurios vaizduoja istorinės medicinos scenas ir kartais sukuria paslaptingą, netgi šiek tiek bauginančią atmosferą. Šioje ekspozicijoje naudojamos žmonių figūros, dioramos ir specialus apšvietimas, kad būtų atkurtos skirtingų laikotarpio situacijos, tai yra įvairūs senoviniai gydymo ritualai, ankstyvos chirurginės procedūros ar medicinos praktikos iš laikų, kai mokslas dar tik formavosi. Vaiduoklio ekspozicija, žinoma, leidžia vaizdžiau įsivaizduoti praeities mediciną. Tamsesnė aplinka ir realistiškos scenos leidžia pajusti, kokia paslaptinga ir kartais netgi bauginanti galėjo atrodyti medicina būtent tais laikais, kai daugelis ligų priežasčių dar nebuvo suprastos. Taip pat muziejuje yra ir moderni multimedijos ekspozicija, kurioje galima stebėti vaizdo projekcijas apie žmogų, gamtą ir įvairius paslaptingus gyvybės reiškinius. Šioje ekspozicijoje per ekranus ir projekcijas rodomi vaizdai, kuriuose vaizduojami žmonės gamtoje, gyvybės atsiradimas, gamtos ciklai ir žmogaus ryšys su aplinka. Tokios multimedijos priemonės, šviesos, garsai ir judantis vaizdai, žinoma, sukuria tikrai įtraukiančią atmosferą ir leidžia patirti informaciją ne tik skaitant, bet ir vizualiai bei, žinoma, emociškai.
Tad apsilankymas šiame muziejuje palieka tikrai stiprų įspūdį, nors ekspozicijų čia tikrai daug ir per vieną kartą visko išsamei pamatyti ar išnagrinėti beveik neįmanoma, tačiau kiekviena salė atskleidžia vis naują medicinos istorijos dalį. Muziejus leidžia geriau suprasti, kaip per šimtmečius vystėsi medicina, kokius iššūkius teko įveikti mokslininkams ir gydytojams ir kokią pažangą žmonija pasiekė. Tai ne tik įdomi vieta apsilankyti, bet ir puikus pažinimo šaltinis, leidžiantis pažvelgti į žmogaus sveikatos ir medicinos mokslo raidą. Juk medicina tai nuolatinė žmogaus pastanga geriau suprasti gyvenimą ir jį išsaugoti. Iki kitų kelionių ir naujų atradimų.